Drifter Starter Pack. Visų pirma, kas yra drifteris? Drifteris tai žmogus, kuris mėgsta šonaslidį. Kokį dar nahui šonaslidį, įsternai? Gerai, kalbam normaliai. Drifteris tai žmogus, kuris dažniausiai turi nujobintą BMW bolidą ir mėgsta įsipisinėt gatvėse arba parkovkėse. Piešia saulės, suka burnautus ir taip toliau. Kas įeina į Drifterio Starter Packą? Tu turi turėti bent 600 eurų savo pirmam driftkarui. Kokį driftkarą imti? Aišku, kad kem 6. Nebent esi prie šaibų, tada įmė 9. Nesvarbu, ar tai būtų pilkas, ar juodas, ar spalvotas Shroud Edition. Svarbiausia dyzelis. Atsimink, no smoke, no power. Iš visų pasidaryt kokią nakleikį ir prisiklijuoti ant galinio lango, kad ir aplinkiniai žinotų apie tai. Pagrindinė driftkaro taisyklė. Reduktorius turi būti vyrintas. Susivyrini reduktorių paslavką už širiką ir viskas. Tu jau pasiruošęs gatvėms ir šeryklai. O kaipgi padangos? Pas tą patį slavką pasiderinsi už pigiai atiduos. Mašina turi, reduktorius suvyrintas, nakleikės suklijuotos, padangos nupirktos, šaibų liko nepiragai. Kas toliau? Toliau perki saliarką iš furistų už pusę kainos. Dažnai būna, kurie nupilinėja. Nemanau, kad bus problemų surasti dyzelio baraigą. Nepamiršk susidėti bosavyko ir stipriako į mašiną, kad drifto metu galėtum ahujėlinti su gangsterio muzonu. Prieš savo pirmą driftą būtinai pažiūrėk, kaip driftina elitiniai Lietuvos drifteriai, kad pasisemtum patirties iš geriausių. Pavyzdžiai, Norbe, Krepždesys ir pripysęs dėdė per šeimos balių. Kai driftini, mašina turi būti pilna hebros. Vienas draugelis prie vairuotojo ir trys čiolės gale. Kažkas gi turi įvertinti tavo chujieną driftą. Pasirūpin, kad draugelis filmuotų tavo šeryklą. Įsimesi į TikToką, pakilsi ant peržiūrų ir būsi žvaigždė. O kaipgi teisių atėmimas už chuliganišką vairavimą? Girdėjau, kad mašina ir be teisių važiuoja. Kai jau susirenki visą drift starterio paketą, pirmasis tavo driftas turėtų atrodyti maždaug taip.